čia meluočiau, jeigu sakyčiau, aš stipri, aš nepavargau, aš stipri, aš galiu toliau varyti. Ne, taip nėra. Aš pavargau, aš noriu pailsėti. Va čia yra tiesa, gyvenimo yra kosmosas. Tai ta įkalnė viskas tau jau vėl pikta daros. Neturiu laiko kalbėti, aš nenoriu kalbėti, va taip būdavo. Ir čia nėra, kad nemandagu, tu gražiai pasakai taip, bet čia yra taip, kaip tu jauties pasakai, nes tu išties tuo metu tikrai nenori kalbėti, nes tu esi pervargęs. Tas iššūkis baisiai išvargino. Kai nebeturėjau jėgų, kai pasiekiau Santiago, buvo sunku startuoti Camino Primityvą. Po Camino Francis, sakykim, tapau tokia labiau piktesnė, agresyvesnė. Camino del Norte buvo toksai jau nepasiduokė. Camino del Norte, sakyčiau, aš buvau nuvertinus. Camino del Norte sudėtingas. Sudėtingas su dviračiu, tikrai sudėtingas. Tikriausiai nevažiuočiau su tokiom padangom, su kokiom važiavau. Tu mini, kad 100 km į dieną, tai nuovargis vis tiek yra, nesvarbu, ar tai įkalnės, ar lygumos, vis tiek nuovargį tu jauti. Nes Camino Francis, ant tiek, kiek tu įdedi įdirbio, vaizdai neatperka. Bent jau man tai buvo, kad aš tiek daug jėgų atiduodavau kasdien, manęs vaizdai taip jau, sakykim, paėmus neatpirkdavo už tą visą kojų ir rankų darbą, kiek atsidaužyta buvo. Camino Primityvo, vaizdai super, super nice, labai, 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 ten kur kalnai iš karto. Ten aš jau išsišiepus visą laiką važiavau. Ir Camino del Norte labiau tikėjausi maršruto palei pakrantę ištisai. Mažai malonumo važiuoti dviračiu, kai eilė žmonių, tu turi skintis kelią per juos. Kojos jautėsi, rankos jautėsi, viskas čia jautėsi. Po Camino del Norte, kuo nustebino Camino del Norte, tai išties sukilimų. Kasdien būdavo pusantro. Tai kalnuota, kalnuota. Nėra dideli kalnai, bet kalnuotumo labai daug. Miesteliuose, kely, visur. Visa pakrantė yra kalnuota. Turbūt vienas pirmųjų kartų, kada buvau tiek pavargus po kelionių, kur norėjosi tiesiog pailsėti, tiesiog lovos, tiesiog dušo, tiesiog ramiai pagulėt lovoj, pažiūrėt filmus, ramiai turėt tą tokį laiką. Tai labai džiaugiuosi šiuo metu, kad turiu šitą savaitėlę sau. Kadangi tokio laiko dažniausiai aš neturiu ir aš tam neskiriu laiko. Dabar skyriau, kadangi tikrai nuovargio labai daug būta. Tai va. Atskleisiu tiesą. Geriausia važiuoti Camino, laikantis Camino maršrutą, tačiau važiuojant maždaug kur nori. Kartais įlendant į gyvenvietę, kartais asfaltu, kartais tiesiog nusukant. Esmė tame. 3 Camino maršrutų iš eilės būtent Ispanijoje yra per daug. Tai yra tikrai be galo sunkus ir sudėtingas maršrutas. Toksai visiškai yra kitoks Camino potyris pėškom negu su dviračiu. Nepatiko gal, kad Camino maršrutas veda per visiškai jau tokias gyvenvietes, kur ten du namai stovi. Bet kad tuos du namus pasiektum, tu turi daug jėgų atiduoti. Ir atsibodo, visada, žinot, pravažiuoji, bet va taip visi į tave žiūri, tai kažkaip po to pradėjo atsibos, nes aš myniau, sunkiai myniau, aš visa sušilusi, aš visa purvina. Bet aš maršruto tokio nesitikėjau. Tikrai buvo sunku. Kasdien. Kadangi kelio danga yra beprotiškai Ispanijoje sunki, jinai yra kitokia. Tai jau vien tas dalykas viską apsunkina. Labai didelė pagarba kas eina, kas važiuoja dviračiu, apskritai tą Camino. Sudėtinga. Buvo sudėtinga, labai labai daug atidaviau visos savęs. Reikia pailsėti. Tai važiuojam toliau, nestabdom, nestabdysim ir kelionių. Augti šiaip, noriu tobulėti, noriu naujovių, tą ir darysiu. Einam toliau ilsėtis dar.
specialiai kol kas dar nesportuoju šiek tiek, dar ilsiuosi, po to grįšiu į ritmą, jau kitą savaitę tikriausiai. Sveiki visi, tai jau esu Olandijoje, jau praėjo gal kažkur savaitę laiko plus minus, jaučiuos pailsėjus, pamiegojus, kaip ir viskas gerai. Tai gal pradėsiu nuo to, kad sulaukau autobusą, buvau nuėmus tik galinį ratą, vairuotojas sakė dar nuimti ir priekinį, įdėjom kartu ten į tą autobusą, viskas buvo tvarkoje, atvažiavau į Paryžių. Kadangi važiavau su bla bla car įmonės autobusais ir jie neturi laikiklio ant galą, tai vienintelis variantas gabent dviratį yra bagažo viduj, kaip ir visų kitų žmonių daiktas. Tai Paryžiui laukiau 8 valandas kito autobuso, kadangi buvo nukeltas per 4 valandas. Ir ten buvo dar taip pat staty bla bla car autobuso atstovai, kaip tokie informaciniai, realiai personos tokios informacinės. Tai dar ir su jais pašneikėjau, kad jo, taip pat padaryk ir viskas bus gerai, nereiks tos dėžės, nes šiaip teoriškai turėtum dėti dėžę tą dviratį, bet jeigu yra autobuse vietos, tai jisai gali tu ratį išimti, viskas įdedi ir viskas gerai. Ir pasitaikė toks vairuotojas, serbas, kuris manęs neįleido. Ir pradėjom ginčytis, realiai 5 minutės geras pasiginčiom, kol nusprendėm Paryžiui išsikviesti jau atstovus, tuos pačius darbuotojus, tai atėjo kažkoks naujokas, okei, jisai pakvietė kitą žmogų, kol galiausiai po visų argumentų ir visų žodžių šnekėjimų pasakė, jo, jinai gali, nes autobuse tikrai buvo vietos ir panašiai. Tai va, tai po to laimingai pasiekiau Amsterdamą, kur mane paėmė va draugą, kuriai buvau palikus mašiną. Tai va, tai tokia buvo sudėtingesnė gal kelionė dėl tokių dalykų, bet gerai, kad viskas gerai. Tai va, tai žodžiu, tai dabar apibendrinsim kamino. Tai jau praktiškai jo, dabar esu Olandijoje, tiesiog poilsiauju, apsitvarkau, tvarkiau mašiną šiek tiek ir sekmadienį jau judėsiu atgal į Vokietiją. Šiandien yra penktadienis, tai va. Tai apibendrinant kamino, tai galbūt pradėkime nuo albergių. Tai kamino Francis maršrutas turi daugiausiai albergių. Ir jų kainas įvyraujo nuo 10-12 eurų, sakykime, 10-12 eurų maždaug. Jeigu kažko nori papildomai, jo, tu turi už tai mokėti. Tada kamino primityva, manau, turi mažiausiai albergių, kadangi vis tiek maršrutas veda per kalnus. Ir kamino del Norte turi tų albergių, bet kartais priklausomai nuo to maršruto, jos yra ganėtinai atitolusios viena nuo kitos. Ir tiek primityvo, tiek del Norte albergės kainuoja apie 15 eurų. Galbūt kai kur ir 13 plus minus, bet praktiškai daugiau. Lygiai ta pati situacija su parduotuvėm ir panašiai. Kamino Francis turi tikrai daug. Praktiškai visur bus kiekvienam kainelį net mažam tau tą parduotuvėlę, kad nusipirktų būtiniausių priemonių. Kamino primityvo sudėtingiau, kadangi maršrutas dar kalnų. Ir kamino del Norte veda labiau apskritai per turistinius miestelius, tai nu, tu rasi, kur tikrai nusipirk, bet irgi yra jų mažiau. Praktiškai daugiausiai žmonių išties eina faktas Camino Francis, patį populiariausią maršrutą. Gražiausias laikomas kaip ir Camino del Norte, del Grandes ir sudėtingiausias kaip ir primityvo. Daugiausiai žmonių tikrai Camino Francis, tada eina del Norte ir tada mažiausiai žmonių primityvo. Nesvarbu, kurį tų Camino praktiškai pasirinksi, vis tiek verta eiti. Bet prieš kiekvieną kamino, ar tu eisi peškom, ar tu važiuosi dviračiu, reikia pasiruošti. Tai kalbant apie saugumą, tai visuose maršrutuose yra patruliai, yra policija. Praktiškai tikrai yra saugu, manau, keliauti, ar tu su dviračiu, ar tu peškom. Faktas, aš kaip sakau,
niekada nebus ten saugus 100%. Pats irgi turi stengtis taip jau saugiai keliauti, bet tikrai nustebino, kad patruliuoja tos mašinos kiekvieną miestelį. Tai jo, tikrai yra saugu. Finansai, kiek aš išleidau, aš neįsivaizduoju, nes aš dar neskaičiavau, bet tikrai manau nemažai. Vienas dalykas buvo ilga kelionė, kitas dalykas buvo nemažai dalykėlių su dviračiu, trečias dalykas nesigaminau maisto. Tai va, tai maisto nesigaminau, neėmiau tų visų įrankių ir panašiai dėl to, kad dėl svorio. Taip pat buvau sumažinus nemažai svorio, nors vis tiek tos svoris jautėsi. Tai va, nes buvo mažiausiai rūbų, buvo apskritai tai, ko man reikės. Nepaisant to, kad gražiausių maršrutų laikomas yra dėl Norte, man tikriausiai gražiausias buvo primityvo dėl kalbų. Populiariausias yra Camino Frances, tačiau aš tikriausiai dėl to populiarumo, dėl tų žmonių skaičiaus, aš jo ir nesirinkčiau daugiau. O Camino del Norte, tikrai geras maršrutas, bet tas Camino vat, yra toksai, kad tu, manau, drąsiai tam keli gali būtent ir nesilaikyti visą laiką Camino. Tikrai smagu išklysti ir panašyti kitų. Kalbant apie orus, tai Camino Frances buvo tikrai, tikrai karšta, ta temperatūra buvo nuo 25 iki praktiškai 33-35, bet maršrutė yra kur pasislėpti. Iš ties Camino Primitivo, kadangi yra kalnai, orai keičiasi, ypač rytais dažnai gali sulaukti lietaus, kalnuose nėra kur pasislėpti, tie namai be stogų ir jeigu važiuosi, tai būkit pasiruošę tikrai lietui. Ir Camino del Norte man pasitaikė šiaip geri orai, 25, 28, nebuvo, 30 man atrodo, tai nepasitaikė ir lietaus, bet esu girdėjęs, kad ten būna irgi. Bet čia priklauso irgi nuo sezoniškumo ir panašiai. Šiaip Camino Frances, pavyzdžiui, nu, Liepa realiai visiškai tikriausiai užrūstas takas žmonių tikrai baisiai daug. Tai tiek primityvo, tiek dėl Norte yra mažiau užrūsti maršrutai, kas yra galbūt smagiau. Bet klausimas, ko jums reikia. Camino Frances eina per miestelius Ispanijos, kaimelius, gyvenvietės ir tikrai, sakykim, tas toksai maršrutas turintis visko, bet ypatingas dėmesys tiem istoriniam Ispanijos kaimeliam. Kalnų ten nebuvo daug, buvo jų šiek tiek, pradžiai buvo miškas, ant galo buvo tie kalnai, bet jie netokie dideli, sakykim, kaip Camino Primitivo, kur tu jau Camino Primitivo, tu tikrai pasidžiaugi tais kalnais ir tu visą laiką juos matai. Ir dėl Norte tiesiog eina šalia kalnai, nors tikrai kalnuota. Ir pavyzdiui, maršruto sudėtingumas, pėsčiųjų atžvilgiu, sakykim. Manau, Camino Frances nėra toks sunkus kaip Camino Primitivo pėstiesiems. Camino Primitivo, manau, pėstiesiems yra sunkiausia, nes eina per kalnus ir eini aukštyn žemyn. Camino del Norte turi daugiausiai asfaltą. Tai ir pėstieji turi tikrai nemažą dalį eiti ten, kur važiuoja mašinas ir jiem mažiausiai pritaikytas tikriausiai yra šitas maršrutas, o Camino Frances turi visas sąlygas pėstiesiams. Tai va, o jeigu dviračiu, tai patys matėt, Camino Frances ypač sudėtinga, Camino Primitivo yra lengviau, nes eina per miško takelius. Aišku, kai įlendi į kalnus, tu nevažiuosi tenai, kur va, tiesiog žmonės eina, nes vienas dalykas, jeigu tu važiuosi tenai, tai tu sunkiai pavažiuosi, jeigu su tokiu bagažu kaip mano. Kitas dalykas net neverta, nes daugiau matai ant asfalto važiuojant. Ir dėl Norte maršrutas yra sudėtingas iš ties, net nustebima dėl to, kad labai daug statumo. Stačios įkalnės, nuokalnės ištisai. Nors nėra aukšti kalnai, bet labai kalnuota. Tai išties
irgi sudėtinga, tikrai, aš sakyčiau, pėstiesiams galbūt net primityvų ir dalmatą yra sunkiau negu Camino Francis. Tada Camino Francis palyginus šiek tiek daugiau lygumų turi. Tai va, tai tokie niuansai, išties kelionė patiko, viskas gerai, tačiau tikrai galiu pasakyti, kad pavargau, nusivarau nuo kojų, kažkaip to Ispanijoje po Camino Francis buvo tikrai sudėtinga, visas maršrutas baisiai išvargino ir tada buvau Camino Primityva, kas šiek tiek man sakykim, visą tą įdirbį ir panašiai atpirko tie kalnai, tačiau Camino Primityva, kai važiavau paskutinę dieną, man atrodo, tada, kai valgiau tose kiniečiuose, aš apsinuodėjau maistu, tai paskutinė diena man buvo labai, labai sunki. Aišku, aš vėl ten daug numyniau, okei, bet buvo tikrai sunku. Kita diena, okei, vėl viskas gerai, važiuojam toliau Camino del Norte. Ir dėl Norto pasitiko vėl įkalnės ir tiesiog per visą tą Camino buvo emociškai sunku matyti kasdien tas įkalnės, kasdien minti tas įkalnės. Tu nuokalnių nebejauti, kai tu vis tiek matai kasdien įkalnės. Tau atrodo tiesiog, kada jos baigsis ir jos, tu žinai, kad jos baigsis tik tada, kada baigsis kelionė. Tai va, tai sakykim, emociškai po Camino Francis tikrai išsisunkiau, gal tapau šiek tiek piktesnė, sakykim, buvo mažiau noro bendrauti su kažkuo. Tokie visokie niuansai, kur tu tiesiog esi pavargęs. Ir išsekęs, tai galiausiai tikrai po Del Nortes buvo labai pavargus ir norėjau tikrai poilsio, norėjau lovos, norėjau dušo, norėjau kitų rūbų. Pradėjau vertinti apskritai po visos vasaros kelionių tą tokį komfortą, kur tu tiesiog paprasčiausiai turi kasdien tą ir dušą, ir kokį nors kitą rūbą užsidėti, kai tam nereikia galvot, kada išsiskelt ir panašiai, nes tu turi jų daug. Visokie tokie komforto dalykai pradėjau iš visų vertinti labai, kur tu turi kitus batus, gali realiai užsidėti, paprastai nereiks ir galvos. Aišku, tu gali pasiimti kelionį ir tam daugiau rūbų ir kojinių, bet ir taip mano dviratis turėjo svorio ant bagažo, tai kažkaip apskritai po visos vasaros kelionių labai labai pradėjau vertinti tai, ką turiu čia ir dabar. Tą tokį komfortą, nes praktiškai tu keliauji ne visai komforte, aš praktiškai visada nakvoju lauke, tik tai va, kaip pasikeičia kokia kelionė, tada praktiškai stengiuos, okei, viską užsikraunam ir važiuojam. Tai va, tai dviratis irgi gerai atlaikė, aišku, nustebino mane pradurtų kamerų skaičius, bet todėl, kad aš iki to laiko praktiškai buvau pradūrus tik vieną kamerą per Camino Lituano paskutinę dieną. Ir aš nesitikėjau, kad Ispanijoje, kai važiuosiu Camino, tiek prasidurs man. Tai va, tik dėl kelių, dėl dangos, čia šiek tiek kitokia buvo. Ir jau jo, galvojau ant galą, gal jau keisti tas padangas be kamerinės, bet po to prasidūriau tik tai paskutinę dieną, tai nu, jau nebebuvo tikslo keisti. Turbūt jo, ką reiktų kitam kartui pagalvoti, jeigu nuspręšiau vėl važiuoti keisti keliais, kitos padangos. Ne su kamera, dėl to, kad skaičius buvo didelis kamerų, tai tas tiesiog atima laiko. Atima laiko, tu ten ar susinervini, ar tau vėl keisti reikia ir tas toksai ištisai gaunas. Tai nemažai laiko praradau išties su tom kamerom. Tai va, tas Camino Ispanijos maršrutas yra skirtas MTB, geriausia važiuoti be daiktų. Aišku, sutikau bikepackerių, tais keliais, bet jų svoris buvo nieko lyginti su mano, žymiai mažiau visko ir viskas, ir kas buvo daugiau už mane, tai buvo tie olandai, bet jie važiavo asfaltų Camino Francis. Tai su tais olandais irgi nusprendėm, kad Camino Francis, sakykime, dviračių veikti, pėsčiųjų maršrutų, ar net ne tik pėsčiųjų, net ir pačių dviračių,
ypač iki Santiago, paskutinės 200 km yra nesąmonė, nes yra ištisai įkalnė. Jokio malonumo nėra, tai tik tai mini. Tai maršrutas toksai, nu, nėra paruoštas pilnai dviračiams, kamino Francis. Tai tokie ir pastebėjimai. Šiaip daug išmokau, paaugau jo, viskas kaip ir gerai, bet jo, turiu tą tokią nuomonę irgi, kad kabino Francis man asmeniškai nebuvo taip, kad labai, labai patiko. Tai va, aišku, nesitikėjau galbūt tokio sudėtingumo irgi. Ir gerai buvo, kad važiavau po savo kitų kelionių, tai fiziškai buvo, sakykime, net lengviau, be pasiruošimo, ten ne, tai kosmosas bus. Tų piligrimų poilsio aikštelių buvo daugiausia faktas Camino Francis, kiek mažiau tikrai primityvo, labai mažai buvo, o del Norte, tai tu ten jau gali ilsėtis, kur tu nori, daug turistinių miestelių tiesiog. Prie vandens prieimai, tai Camino Francis nemažai turėjo upelių, del Norte ir taip faktas vandenynas, primityvo, buvo šiek tiek sudėtingiau, bet iki kalnų, kur buvo miškas, buvo irgi nemažai upelių, tai jo, kaip ir padoriai Ispanijoje, iš tiesų vandens telkiniais, ten upėm tikrai yra vietų nemažai, kur gali nusiprausti. Dar apie patį maršrutą, tai iš ties, nu, buvo sudėtinga kiekviena diena, buvo nelengva, kasdien buvo nelengva, tiek fiziškai, tiek psichologiškai, tiek emociškai. Įkalnės, kelio danga, patys matėt, kokia buvo Camino Francis danga, Camino Primitivo buvo paprasčiau, Camino del Norte irgi daugiau asfalto kaip ir Primitivo, tačiau ten del Norte prasidėjo statumas vėl ir nu, jisai davė varo realiai į neviltį. Tai va, bet kažkaip pavyko, atsilaikiau, nors tikrai buvo nebelengva paskutiniam dienom. Buvo mintys apolsis. Negalėčiau, meluočiau, jeigu sakyčiau, kad nenoriu ilsėtis, aš noriu ilsėtis. Jautėsi man Camino Francis visai atsidaužiau. Tai jau rankos ten jau nebefunkcionavo dėl kelio dangos. Tada primityvo šiek tiek irgi tokio gal bendro nuovargio apskritai buvo. Camino del Norte, tai jau jaučiau apskritai ir kojas, ir rankas, ir visą kūną. Jau jos tokį, tiesiog viskas buvo, nu, pavargę, reikėjo poilsio. Tai tą dabar ir darau. Tai va, tai iš ties ačiū visiems, kad ačiū visiems tikrai, kad žiūrėjot, kad sekėt, kad palaikėt, kad komentavot, tikiuosi žiūrėsit ir toliau. Tikrai ačiū jum. Keliausim daugiau, toliau. Dabar pradėsiu ruoštis sekančiai savo kelioniai. Tai va, tai Camino buvo Camino. Tikrai sunkus, sudėtingas maršrutas. Jeigu nuspręsit važiuoti, tai galit kažko paklausti. Ir panašiai galit apskritai pakomentuoti įvairiais klausimais. Galbūt kažkas domina susijusiais su kelionėm. Galbūt pabandysiu padaryti atskirą video, jeigu bus daug klausimų į jūsų klausimus atsakyti, nes aš dabar taip apibendrintai daugiau viską sakau. Tai ar man buvo sunku, jo, man buvo sunku Camino važiuoti, buvo sunku kasdien dėl Camino Francis, dėl kelio dangos, Camino Primitivo šiaip dėl kažkokios savo savijautos ir Camino del Norte dėl statumo. Tai va, dėl pastovių įkalnių apskritai visą kelionę buvo sunku važiuoti. Tai va, tai atrodo, ta Ispanija gal ir tokia nėra, ten žinot, Alpes, bet tu jauti tos kalnus, tu jauti tą sukilimą. Sukilimas iš ties buvo kasdien nemažas. Tai ir palaikant didelį kilometražą su nemažai daiktų, tai yra tikrai nelengva. Tai va, jeigu jūs važiuosit, aš manau, tiesiog laikykitės Camino maršruto, važiuokit, kur kalnai tikrai nelyskit, ten, kur pėstieji, nes
bus blogai. Nebent norit labai gerai pasikapot su savo vidiniais demonais, tada įlyskit. Ir kur jau tiesiog matot, kad labiau nebėrti ant to miško ar kalnų, važiuokit jau pėsčiųjų takais, nes daugiau pamatysit. Mityvo piškelį paprasčiau, pėsčiųjų takai veda per mišką, miško takelius, tada lendi į kalnus, tai faktas asfaltų važiuoja. Ir Camino del Norte tiesiog iš vis tenai labai irgi skirtingas toksai, veda skirtingai tas maršrutas, tai jeigu važiuotumėt, tiesiog laikykitės pakrantės ir Camino būna labai smagiai nuveda prie paplūdimių, bet reikia atsargiai žiūrėti tą maršrutą, nes kartais bus smėlis, kartais bus tokių keliukų, kur irgi kartojasi Camino Frances dalykai, tai reikia tokių vietų vengti. Tai va, tai išties buvo smagus, didelis nuotykis visas tas Camino. Buvo nelengva. Tai va, tai žodžiu, tai galbūt viską pasakiau, ką norėjau, galbūt ne viską, gal kažkas dar kažkur yra galvoj, bet jo, yra kaip yra, Camino pasibaigė, idėja įgyvendinta. Ten, ką tik viską filmavau, tokią vietelę susiradau, čia pas draugę vidiniam kieme. Šiniukas stovi po serviso, tai va, tai žodžiu, tai šiaip ką pamiršau dar paminėti, tai yra tai, kad ar tu važiuosi dviračiu, ar tu eisi peškom, bus vis tiek sudėtinga, tai praktiškai kova su savim, bet tu esi tikrai laimingas. Įveikęs tą Camino. Ir kitas dalykas, yra labai du skirtingi dalykai, eit peškom ir važiuoti dviračiu. Dviračiu tu važiuoji, matai savo tikslą, matai tą patį, okay, gal kažkiek daugiau, gal kažkiek mažiau nei žmonės, bet tu patiri tikriausiai mažiau. Dėl to, kad pėstieji, jie tampa bendruomenę. Dėl to, kad jie, sakykime, startuoja viena mieste, jie plius minus visi panašiai eina, 20, 25, 30, iš vieno miestelio į kitą. Ir vėl visi susitinka tie patys žmonės ten kokioj kitoj albergiai, kitoj miestelio ir vėl iš naujo tas pats. Ir praktiškai ta komunikacija tarp jų jau yra kaip tampa tokia draugystė visą kelią. Ir jie tikrai daug ir bendrauja ir viską, ir jei tu vienas eisi, tu susirasi tikrai kompanijos, daugiau pašnekėsi, tos daugiau visos komunikacijos yra ir panašiai. Apskritai, Camino eina tikrai daug ispanų, aš dar tikrai mačiau nemažai ir kiniečių, bet praktiškai jo dauguma ispanai. Tai va, aišku, yra tų užsieniečių, va taip pavieniai, kaip ten aš ar kažkas kitas, bet pagrindė ispanai. Tai va, tai yra du skirtingi dalykai, ar tu eisi peškom ar važiuosi dviračiu. Ir peškom, pavyzdžiui, praktiškai visų kubrinės sverdavo 10 kg, ten būtiniausi daiktai. Ir viskas, eini, startuoja anksti ryte, baigi, kol dar neįsidienoju saulę, kai kurie eina dar dieną, bet vakarais aš jau praktiškai nieko nematydavau, jokių pėsčiųjų, o ilsėdavosi jie, nes peškom irgi yra ką veikti, tiek nueiti ir kasdien, kasdien, kasdien. Tas pats, kas ir minti dviratį, kasdien, kasdien, kasdien. Tai va, tai jeigu yra noro, galima tikrai ir peškom, bet aš labiau už ratus, man patinka viskas, kas ten važiuoja, juda, ten dviratis, paspirtukas, bocas, ten mašina, tai va, tai dėl to aš nesirinkau peškom, plus laikas, laiko atžvilgiu vis tiek, galiausiai dviračiu yra greičiau. Šiaip išties Camino geriausia važiuoti taip, kad laikytis Camino, tačiau išsukinėjant visur pasidaryti tą tokį savo maršrutą, nes Camino veda tikrai labai per tas gražias vietas, įdomias vietas, populiarias vietas, lankytinas vietas, bet kartais kelias nuveda tikrai ten, kur tu praktiškai labai daug nuvargsti, bet tu mažai gauni, mažai atsiperka. Tai kartais tikrai tokių vietų, sakykime, norint išvengti, geriau važiuoti jau pagal savo planą. Tai va, tai galbūt tokie būtų niuansai ir pastebėjimai.
Ir aš dar buvau jums žadėjus video su savo visais kelionų daiktais, viso dviračio daiktais, ką aš buvau pasiėmusi kelionę ir panašiai. Tai aš jį, manau, padarysiu irgi, bet jau padarysiu ne Olandijoje, o Vokietijoje. Tai va, tai jeigu bus įdomu pasižiūrėti, ką aš ten vežuos, bet praktiškai yra tik rūbai, medicina, dviračio tvarkymo priemonės, palapinė, miegmaišis, kilimėlis, jo, užsiperki maistą įsidedi, ir visokie tokie dar, kaip aš sakau, šmukai tokie, papildomi dalykėliai, kurių gali prireikti ir technika, viskas. Tai nieko kažko, ko nereikalingo, aišku, nepanaudoju aš ten, sakykime, medicinos, kažkaip visada vežiojas, bet neteko taip jau labai normaliai panaudoti. Tai va, tai, bet jo, faktiškai viskas susideda iš to. Tai va, tai džiaugiuos, kad atsilaikiau kamino su dviračiu ir viskas. Gerai, susimatysim kitam video.